Gerai, tai aš paėmiau du kiaušinius, man reikia juos atskirti, man reikia atskirti baltymą ir trynį, nes aš nusprendžiau pasigaminti amerikietiškus blynelius, tai tam, kad jie būtų kaip ar amerikietiški blyneliai, man reikia atskirti trynį ir baltymą, ir baltymą išplakti labai labai gerai, iki taip, kad galėtum atversti bliūdą ir neiškristų putos. O tuo tarpu tiesiog plaksiu irgi trynį. Nu, žodžiu, tai dabar, pala, nu, žodžiu, čia palyginus labai daug laidų, bet dėl to, nes čia yra lizdas, tai jo, bet aš negaliu patikėti, kad man pavyko pataisyti mano aparatą kavos, tai tas buvo labai labai gerai ir tai iš tikrųjų, štai čia laikau savo visas kapsulės, aš nežinau kaip, bet man pavyko pataisyti savo pingviną. Nu va, bet labai norėjau jums parodyti savo mėgstamiausias kapsules. Tai viena iš jų yra štai ši Kolumbija. Labai labai skani. Ir taip pat šita yra kafe ulatė. Labai irgi skani kava. Tai nežinau, kurią pasiimsiu, nes šita švelnesnė ir tokia labiau kreminės tekstūros. Priešingai nei ši palyginus yra stipresnė. Beje, visus kapsules, kurias aš naudoju, yra silpnos, nes man tiesiog nepatinka labai tos karčios, stiprios kavos. Nu, kava pati karti yra, bet man labiau patinka švelnios pupelės. Tai. Pradėkim nuo to, kad aš visada veidrodį kinu su štai šiuo veido kremu. Iš klinikų man jis labai labai patinka. Atro štai. Taip, aišku, šitas čia plėvelė apsauginė ir štai pačias kremas. Ir aš visada paimu su krapštuką tam, kad neužkrėsti kremo bakteriją ir kad jis ilgiau tiesiog galiotų. Nes mes tiesiog su pirštais galim netyčio įdėti bakteriją ir tada visas kremas neteks prasmės, nes tiesiog mes ant veido dėsimės bakteriją. Tai va. Tuomet, ką aš padarau, aš tiesiog paimu su pirštais ir viską įsklaidau. Ir man šiaip veido oda yra labai labai sausa. Dėl to šis kremas man iš tikrųjų patinka ir tinka, nes jis lengvas, greitai įsigeria, tai ir aišku, kas liko, galite ant rankų panaudoti, ant kaklo, aš visada ant kaklo tepu tam, kad jis greičiau nepasentų ir kad būtų irgi padrėkintas. Taigi ir taip pat turiu savo kavą štai čia, fokusuotusi, štai kaip jinai atrodo, visos spalvos labai labai gražios. Štai, oh my god, kaip gerai atrodo visi šešėliai, jūs matot viską taip, kaip aš matau. Tai, nežinau, arba ją panaudočiau, arba štai šią L'Oreal paletę, kurią labai irgi mėgstu ir naudoju. Va. Taigi, taip pat nepapasakau, dabar labai džiaugiuosi, kad galiu parodyti štai šią NYX pudrą. Turėtų pasirodyti ir visas, ta prasme, kiek pamaskuoja. Va, pažiūrėkit, kaip gerai gražiai maskuoja. O ne, labai natūraliai. Man labai patinka, tai aš tiesiog truputį ant veido užsidėsiu tam tikrose vietose. Ir jo, tai kažkaip šiandien visai nesinori man dėtis kažkokį sunkaus makiažą. Čia yra labiau toks mano kasdieninis lengvas makiažas. Ypač
į mokyklą aš dažnai darydavau šitą makiažą, tiesiog dėl to, nes labai lengva ir greitai galima visą produktą išsklaidyti, padengti ir jis atrodo labai natūraliai ir net nieks nepastebi, kad tu su makiažu, tai tas yra visada smagu, nes man atrodo, tavo visada turėtų būti tikslas, kad nieks nepastebėtų, kad tu pasidažiai, tai reiškia, kad tu gerai išryškinai savo bruožus veido. Aš į savo kanalą vakar įkėliau naują video, aš nežinau kodėl, bet nelabai matosi, bet štai šitą karantinis vlogas, tai... Ačiū tau, kad žiūrėjai šitą video iki galo, jei jis tau patiko, būnai paspausk like, prenumeruok mano kanalą, kad nepraleisim kitų mano video ir susitiksim kituose video. Čiau!